Sveiki draugai, su jumis vėl Evgenijus. Jau rašinėjau antrą video jums, kuriame duosiu jums labai gerą praktiką, techniką ir namų užduotį. Tikiuosi jūs pasiruošę. Šiame video aš noriu papasakoti apie žodžio svarbą, apie mūsų kalbą, apie tai, kai mes kalbame ir ką mes sakome. Kokia energija yra mūsų žodžiuose? Pradėsiu iš tolėliau. Neįsiu į fizikos, kvantinius ar kokios nors dar kitos mokslus. Kalbėsiu paprastais pavyzdžiais, tokiais gal primityviais. Suprantat, kad viskas yra energija. Viskas yra energija. Ir net tas pats vanduo, kartais garas garuoja, kartais skystas, kartais kietas. Jis keičia savo struktūrą, keičia savo pavidalą. Nors tas pats turinys, ta pati medžiaga. Kodėl? Daugelis pasako, kad tai keičiasi vibracija atomų, kiti sako, pasikeičia struktūra. Aš į terminus moksliškus nesivelsiu. Bet pasakysiu taip, kad iš tikrųjų viskas yra energija. Ir tas pats stalas kietas tik dėl to, kad jame vienaip ar kitaip vaikšto atomai, kitaip funkcionuoja energija ir jos tankumas yra kitoks. Bet jeigu mes išradytume kiekvieną dalelį, kiekvieną daiktą, kiekvieną ir net patį mane, mes visur pamatytume energiją. Atomus, kurie judo vaikšto, mes pamatytume molekulės, to kad mes susidedam visi iš to pačio. Sudibdyti iš to pačio molio. Ir jeigu mes tokie patys kaip ir visi, reiškia, mes taip pat saveikiaujam ir atakuojam viską. Kiekviena mūsų mintis, kiekvienas mūsų jausmas, emocija, žodis nueina į visatą. Ir visatą visada atsiliepia. Jinai atsiliepia visada į mūsų žodžius, to kad mes saveikiaujam taip su ją. Per veiksmų žodžius, mintis, mūsų energija. Bet įdomu, turbūt jums pasidaro, o ką tai reiškia? Ką man su tom daryti? Nu ir ką, kad aš čia keikiuosi, siuntiniai visus, toliau ar atėmiau. Ką tai daro? Tai daro, kad jūs prašote visatos įgyveninti jūsų norą. Ir jinai reaguoja atitinkamai. Pagalvokit, jūs einat gatve, pamatot gražią moterį arba gražią vyrą, nusišypsot, mirksit akim ir sako, tu puikiai atrodai. Kaip atsilieps jisai į jūs? O jisai yra visata. Jis nušypsos, pasakys ačiū. Jeigu jūs apspjausite jį, sakysit, tu kvailas, durnas ir idiotas, kaip sureaguos? Atitinkamai. Ir gerai, jeigu dar negausit, kaip sakant, per ausį. Taip reaguoja viskas. Todėl jūs turite suprasti, kokia yra žodžio svarba. Ir aš jums matematiškai, paprastai, primityviai paskaičiuosiu. Kaip aš vadinu, kam jūs meldžiatės. Jūs meldžiatės visatai. Kad jinai gyvendintų jūsų troškimus. Kad jinai gyvendintų jūsų svajones, kurios įsigarsina savo kalboje. Padarom paprastus apskaičiavimus. Žmogus vidutiniškai pasako į dieną apie 5000 žodžių. Kaip suprantat, tie žodžiai nebūna vien, aš tave myliu, man sekasi, aš gražus, aš sveikas, oras puikus, darbė man pasiseks, aš nuvažiuosiu darbą be kamščių. Pas mane geri labai pavdaravimai, tu įvažiuosime į kelionę, labai laukiu savaitgalių, nes bus nuostabu. Taip, mes sakome tai. Bet kiek kartų mes sakome, man nepavyks, aš nežinau, šitas žmogus mane apgaus, man šitas nepatinka, labai bjaurus oras, vėl tu prisigėri alaus, tu vėl susiraukusi brangioji, kas atsitiko, vaikas vėl parnešė dviejutuką iš mokyklos, vėl neišlaikė egzaminų ir taip toliau, ir taip toliau. Ir mes kalbam, kalbam ir kalbam. Paimkime paprastą pavyzdį. 2000 žodžių į dieną. Mes pasakome va tokių negatyvių. Man nepavyks, nežinau, kas bus, ką aš darysiu, aš nežinau, kaip įspręsti ir taip toliau, taip toliau. Ne keiksmažodžiai, o paprasti tokie žodžiai. 2000 žodžių į dieną. 30 dienų yra mėnesyje. Ir tai kart 12 metų, o 12 mėnesių per metus. Mes gauname 720 tūkstančių. 720 tūkstančių negatyvių, kaip aš vadinu, maldo žodžių į visatą. Svizduojat? 720 tūkstančių galite paskaičiuoti patys. Bet čia vieni metai. O jeigu yra 10 metų? O jeigu 20 metų?
Ar jūs nesat šokę? 15 milijonų negatyvių žodžių per 20 metų. Ir paskui mes sakome, kodėl man nesiseka? Vaikystėje buvo viskas fainai, smagu, aš tikiu, kad man pavyks, spalvos buvo ryškios, buvo puikiai sveikata, o dabar man 40, 50 ir niekas nesiseka. Kas atsitiko? Tuo, kad jūs meldit. Prašau visą tą. Padaryk tai, ką aš prašau. Aš nekenčiu savo darbo, aš pykstu ant žmonos, aš bijau, kad vaikai neišlaisys egzamino, aš susirgsiu, neteksiu pinigų darbo, aš nežinau, kaip tai padaryti, aš bijau, aš nekenčiu šefo, aš nekenčiu vadovo, nemėgstu mūsų politikų, nemėgstu mūsų valdžios, nepatinka oras ir taip toliau ir taip toliau. Jūs greuna savo gyvenimą. Tas, kaip taip kalba, greuna savo gyvenimą. Ir todėl nenustabu, kad 15 milijonų žodžių pasakęs per 20 metų, ką aš padariau su savo gyvenimu, tai, ką turiu dabar. Tai yra visiškai rimtai. Ir tai vyksta nuolatos. Bet atėjo laikas pasikeis. Padarykime šiandien kažką dėl savęs. Išmokime sutvarkyti savo kalbą. Nes mes esam kūrėję to visos aplinkos, tai, ką mes darome. Mes kūrėme tai. Savo žodžiai, savo mintimis, savo emociją, energiją, savo veiksmais. Savo rankom. Bet pradėkime nuo žodžio, nuo lengviausio. Bet nieko mažiau veikiančio. Kiekvienas žodis, kuris iš jūsų išeina, jis padaro kažkokią tai poveikį visatai. Tas poveikis be abejo grįžta kažkokiu tai rezultatu. Bet čia ir yra esmė, kad tai galima sustabdyti. Kaip? Būkite įdėmai, klausykite mane. Esmė, kad mes galime tai neutralizuoti, anuliuoti. Kad žodis netektų galios. Todėl kiekvienas jūsų žodis, jeigu jūs pasakėt, durnius, kvailas, aš pavėluosiu į darbą ir bus vėl kamštis, jūs turite anuliuoti šį žodį, neutralizuoti ir kad jisai netektų galios. Paprašyti tiesiog mintise, prašau šį žodį anuliuoti, neutralizuoti ir kad jisai netektų savo galios. Jeigu jūs išdinėjat kažką, visatą, mašiną, žmogų, dievą, arba valstybė, paprašykite atleidimo, kad prašau man atleisti už tai, ką aš įžeidžiau, už tai, kad aš taip pagalvojau, pasakiau ar aprikiau. Tu užtenka, kad jūs pradėtumėt gerinti savo aplinką, kad jūs nustotumėt greuti savo gyvenimą. Koks įvyks stebuklas po mėnesio? O aš patikėkit, žinau tai, nes tūkstančiai žmonių praėjo pro mane. Aš tai darau. Ir kaip aš minėjau, aš jau pravedžiau vien šiais metais 200 paskaitų po 2,5 valandas. Stovyklos, knygos, kurios išleistos 4 kalbom. Aš žinau, kaip tai veikia. Aš esu profas. Todėl esmė yra jums pradėti tai daryti. Po mėnesio jūs pamatysite, kad jūsų kalba išsivalė. Ir jums nusibodo anuliuoti, neutralizuoti ir taip toliau. Jums nereikia. Jūs pasikeitėt. Ir tai bus tik pirmas žingsniukas į tą jūsų šviesesnį rytojį, tą geresnį gyvenimą, į tą pozityvesnį. Jūs tiesiog valdysite savo gyvenimą. Jums labai tai reikia, aš tai žinau. Tai labai svarbu. Svarbu man, svarbu kiekvienam žmogui. Aš pats tai irgi praėjau ir tai puikiai suprantu, kaip tai veikia. Todėl pradėkite. Padarykite tokią namų užduotį. Ir papasakokit, pasidalinkite paskui, kaip pasikeitė jūsų gyvenimas. Aš tikiu jumis. Ačiū ir susitikimo trečiam video. Iki.